Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą pradedame nuo pokalbio apie Jungtinę karalystę, apie monarchijos ateitį, savaitgalį karūnavus Karolį III, taip pat vakarai mini pergalės antrajame pasaulinėme kare sukakti, o gegužės 9-osios šventė nusimato rusiškajame pasaulyje, bent jau Maskvoje, tai tikrai apie visą tai kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Linai, sveiki gyvi. Sveiki. Nuo Jungtinės karalystės pradėkim, ką keičia besikeičiantis karalius. Na, be abejo, tai tam tikrą prasme naujas etapas, kuris iš esmės jau vyksta, nes be abejo žinome, kad Karolis III ėmėsi pareigų iš esmės iš karto po to, kai šį pasaulį paliko jo mama, tai tam tikras monarchijos tęstinumo simbolis ir ta karūnavimo ceremonija buvo dar vienas įrodymas, kokios ilgametės yra Jungtinės karalystės tradicijos, nes didelė dalis simbolių, didelė dalis procedūrų jos tikrai mena šimtmečius ir tuo pačiu vėlgi atskleidžia šalies istorijos didybę, tai turbūt ir buvo viena iš žinučių, kurią buvo bandoma siūsti karūnacijos metu, bet tuo pačiu visi puikiai supranta, kad šiuolaikinė monarchija yra reikalaujanti nuolatinio prisitaikymo, tai yra monarchija, kurioje ne visuomenė lenkiasi prieš karalių, o tam tikrą prasme karalius turi rasti būdą įrodyti demokratinės šalies piliečiams, kodėl ta monarchija, kuri bet kuriuo atveju kainuoja ir mokesčių mokėtojų pinigus, vis dar yra reikalinga ir kokį rezultatą ji gali atnešti. Ir Karoliui III ta užduotis nebus itin lengva. Kokiais būdais, kokiais instrumentais, kokią įtaką gali daryti karalius? Na, be abejo, mes puikiai suprantame, kad nors formaliai karalius yra valstybės vadovas, faktinės, politinės galios jis ar ji neturi ir nedalyvauja tose procesuose, kurie yra susiję su konkrečių teisės aktų priėmimu, rinkiminiais ciklais ar panašiai. Na, geras pavyzdys buvo labai atsargiai Elžbietos antrosios pozicija Brexit referendumo atžvilgiu, ji jokios aiškios nuomonės neišreiškė, nes tai yra demokratinėje šalyje palikta spręsti piliečiams, taip pat ir politiniams lyderiams, kurie renkami rinkimuose. Bet kitais būdais be abejo monarchai gali prisidėti prie bendrų diskusijų ir tą ne vieną dešimtmetį daro ir Karolis III, dar nebūdamas karaliumi, jis tikrai kėlė klausimus susijusius su aplinkosauga, su klimato kaitos procesais, tą darė dar gerokai anksčiau, negu šios temos ėmė dominuoti viešoje erdvėje, pirmosios jo kalbos šiomis temomis fiksuojamos dar 7-ame dešimtmetyje, tad matyt, jis ir toliau tą darys, tikrai yra daug savanorystės pavyzdžių visoje karališkoje šeimoje, yra labai daug noro akcentuoti aktualiausius socialinius klausimus, tokiu būdu skatinant ieškoti sprendimų, vėlgi ne vien politikus, bet ir visuomenė apskritai, tad matyt, to mes matysime ir toliau ir pavyzdžių tikrai netrūks. Nuo ko priklauso tas įtakos mastas? Nuo pačios asmenybės, jos pastangų, tų neformalių įtakos darimo kelių, nuo ko? Be abejo, karalius, apskritai visa karališkoje šeimoje yra nuolatinėme dėmesio centre. Ten, kur vyksta karalius, ten vyksta žiniasklaida. Tos temos, kurios yra svarbios karaliui, jos tampa visos viešosios erdvės diskusijų objektų, ta įtaka natūraliai užimdamas tokią poziciją Karolis III turės, bet aišku, kad jo populiarumas visuomenėje taip pat gali prie to arba prisidėti, arba kaip tik sumažinti tą pozityvų potencialų poveikį. Ir čia aišku, Karolis III nebijotinai pastebės tą faktą, kad na, jo populiarumas yra šiek tiek mažesnis negu kad buvo Elžbietos antrosios. Jį pozityviai vertina apie pusę gyventojų, Elžbieta antrąją apie 3/4 ir net 80%, tad padirbėti tikrai yra kur. Kalbant apie Jungtinę karalystę apskritai ir Didžiąją Britaniją, ar galim sakyti, kad Didžiajai Britanijai tai yra aktualiausia, tai yra kas yra karalius, ką jis veikia ir taip toliau. Ar ta reikšmė karaliaus yra tolygi visoje karalystėje? Be abejo, karališkoje šeima sutraukia didžiulį dėmesį. Mes žinome ir knygas, kurias spausdina buvę karališkosios šeimos formalūs nariai pagal atliekamas funkcijas. Mes žinome tuos gandus, kurie nuolatos supa įvairius karališkosios šeimos gyvenimo aspektus. Tai natūralu, ko gero tęsis ir ateityje. Ir tas dėmesys, kuris yra rodomas karališkai šeimai plačiai to žodžio prasme, jis tikrai nemažės. Bet kaip ir minėjau, turbūt svarbu bus karališkai
karališkai šeimai parodyti, kad jie geba prisitaikyti prie 21 amžiaus realijų. Mes tą matėme ir koronacijos ceremonijai, kai kurių tradicijų buvo atsisakyta, nebuvo demonstruojami tam tikri brangakmeniai, kurie galbūt yra sietini su netokiai šviesiais Jungtinės karalystės istorijos puslapiais arba išnaudojimu tų valstybių, tų teritorijų, kurios buvo po karūną formaliai kontroliuojamos. Na, taip pat galbūt kai kurie aspektai susiję su noru parodyti, kad tos prabangos, kad ir kiek jos daug bebūtų, jos nebėra tiek daug, nebėra lankstamasi prieš karalių taip, kaip buvo tai daroma anksčiau, ypatingai kalbant apie aristokratus, apie kilminguosius, tai be abejo buvo irgi integrali tradicija ne vieną šimtmetį, dabar nebe atitinkanti galbūt kasdienybės realijų. Tai visa tie kaitos procesai jie vyksta, jie nėra lengvi, jie neturi aiškių atsakymų, bet matyt, kad bus neatsiejama Karolio III veiklos dalis. Ar monarchija amžina šį konkrečiai? Turbūt klausimas neturintis konkretaus atsakymo, be abejo, tas faktas, kad, kaip ir kalbėjome, iš esmės tūkstančių metų tradicija įprasmino šį koronavimo ceremoniją ir daugelis atributų tikrai būtų pažįstami žmonėms gyvenusiems prieš šimtus metų, įrodo, kad monarchija yra stebėtinai stabili, ji yra išlaikanti tradicijos gyją, ji įrodo, kad ne tik tai valstybė egzistuoja, bet ir gebėjimas toje valstybėje užtikrinti lyderystės kaitos procesą, jeigu anksčiau tai turėjo ir praktinių pasiekmių, kalbant apie karaliaus politinę galią, tai dabar bent jau simbolizmas išlieka. Bet vėlgi, jeigu žiūrėtume į nuomonius, apklausas, matytume, kad palaikymas monarchijai yra šiek tiek sumažėjęs, vis dar pozityviai monarchija vertina šiek tiek daugiau negu pusę Jungtinės karalystės gyventojų, bet turbūt pastebėtina ir tai, kad pačioje jauniausioje amžiaus kategorijoje, 18-24 metų kategorijoje, tas palaikymas monarchijai arba jos pozityvus vertinimas yra gerokai mažesnis, tik tai apie ketvirtadalis jauniausių britų mano, kad monarchija yra pozityvus reiškinys valstybės gyvenime. Vadinasi, tam, kad jie būtų įtikinti, kad 21-ame amžiuje tebe turi būti karaliai, princesės, tebe turi būti rūmai ir visi kiti monarchijai supantys atributai, ko gero karališkai šeimai tą dar reikės įrodyti ir įrodinėti iš esmės kiekvieną dieną. Jungtinės karalystės iššūkiai šiuo metu, jau vertinant ne monarchijos iššūkius, bet apskritai tuos, su kuriais teks bandyti kažkaip prisidedant dorotis ir Karoliui III, kokie jie? Be abejo, jų tikrai netrūksta, žinome, ekonominė situacija, kuri daugelį vakarų šalių šiuo metu yra pakankamai komplikuota dėl infliacijos, dėl kitų ekonominių trikdžių. Ir Jungtinėje karalystėje tikrai kartojasi protestai, streikai viešojo transporto vairuotojų, žmonių dirbančių ligoninėse, nepasitenkinimas dėl pernelyg lėtai augančių atlyginimų. Visa tai tikrai rodo, kad tiems sprendimų priėmėjams, kurie yra renkami rinkimuose, tai be abejo, pirmiausiai ryšį Sunako vyriausybė, bet ir plačiai visuomenė jos lyderiams reikės ieškoti išeičių. Antrasis aspektas be abejo tebesitęsiančios diskusijos dėl Jungtinės karalystės santykio su Europa po Brexit. Pastaruoju metu situacija tikrai yra ženkliai pagerėjusi. Mes matome gerokai mažiau įtampų tame santykyje, bet jos išlieka ir gali be abejo virsti ir vidaus politikos iššūkiais. Pavyzdžiui, tebesitęsiančią diskusiją ar Škotija kada nors galbūt galėtų ir norėtų surengti antrąjį nepriklausomybės referendumą, kurio rezultatai galbūt būtų kitokie negu to referendumo, kuris buvo surinktas prieš keletą metų. Tad ir ekonomika, ir bendras valstybės integralumas, na, o jau nekalbant apie geopolitinę situaciją, Rusijos brutalią agresiją prieš Ukrainą ir visą vakarų atsaką tam, kad jį būtų sustabdyta. Visur čia Jungtinės karalystės vaidmuo, pasirinkimai, jie bus svarbus ne tik tai šiai šaliai, bet ir jos sąjungininkams, tokiems kaip Lietuva. Keliaukim dar ir prie visai Europai svarbių sukakčių šiuo metu ar bendaliai Europos. Šiandien vakarų pasaulis mini antrojo pasaulinio karo pabaigą gegužės 9, taip pat laukia ir tokia data. Ką apie šias datas, šias sukaktis galima pasakyti dabar, kai vėl turim karą? Be abejo, tai yra tragedija. Tragedija, kad prisimename šias datas, ne prisimindami jas ir vertindami išmoktas pamokas, bet konstituodami, kad brutali agresija, masinis nekaltų žmonių naikinimas naudojant raketas ir kitą ginkluotę, jis yra šiandienos Europos realybė. Ir turbūt simboliška, kad Volodymyras Zelenskis taip pat siūlo Ukrainai minėti pergalę būtent gegužės 8 kartu su visa vakarų Europa ir nesisieti su tuo, kas yra daroma Kremliuje. Vaizdžiai siejant antrojo pasaulinio karo baigti su agresyvios politikos pagrindimu šiandien ir visos Rusijos visuomenės militarizacija, kuri yra viena iš režimo ideologinių ir istorinio šių. Tai tas supratimas apie tai, kas įvyko praeitie, akivaizdu, kad nebūtinai yra tapatus.
Kaip to į Rusijos visuomenę esanti dabar, tokioj būklėje, kokioj ji yra, ką jums nuojauta sako, kaip jinai atrodys rytoj, gegužės 9-ąją? Matyt, reikia konstatuoti, kad tikrai metai yra specifiniai, jeigu anksčiau daug triumfalizmo su po gegužės 9-osios paradus, minėjimus, tūkstantinės minios tarsi džiaugdavusi tuo, kas buvo pasiekta paminint aukas, tai dabar to triumfalizmo yra gerokai mažiau, kaip žinome, ne vienas gegužės 9-osios renginys įvairiose Rusijos regionuose buvo apskritai atšauktas, yra diskusijos dėl saugumo ir be abejo, kad tai yra pirmiausiai Kremliaus agresyvios politikos ir yra agresijos vykdomos prieš Ukrainą išdava, kuri tam tikrą prasme kelia dilemų, ko gero, ir Rusijos gyventojams. Mes tiesa tų dilemų nematome, nes didieji protestai nukreipti prieš pradėtą visą apimančią invaziją, jie vyko dar gerokai prieš metus, vėliau jie buvo sustabdyti, suėmus keliolika tūkstančių žmonių, bet kaip iš tikrųjų Rusijos gyventojai vertina vienas ar kitas tendencijas, mums tikrai yra sunku pasakyti, būnant išorėje, todėl kad akivaizdu, jog režimas yra uzurpavęs visus įmanomus kontrolės mechanizmus ir nenori leisti, kad bet kokios priešingos nuomonės užuomazgos stiprėtų arba būtų labai aiškiai identifikuojamos ir vakarų šalyse. Kaip manot, ar keičiasi tas suvokimas ir jeigu keičiasi, kuria kryptimi? Kol kas daug požymių man leidžiančių manyti, kad situacija dramatiškai keičiasi tarsi ir nėra. Tos nuomonių apklausos, kurios yra mums matomos ir kurios be abejo visuomet yra kvestionuojamos dėl savo tikslumo, jos rodo, kad parama Putino vykdomam karui yra šiek tiek sumažėjusi, bet vis dar pakankamai aukšta. Tuo pačiu Rusijos gyventojai neidentifikuoja labai didelio noro tiesiogiai prisidėti prie vykdomos agresijos arba įsitraukdami į karą dalyvaujantieme arba netgi skiriant finansinės išmokas. Arba papildomai mokant mokesčius tam, kad būtų remiamos Rusijos okupacinės pajėgos Ukrainoje. Tad yra dviprasmiškų signalų, bet kol kas tokio masinio sukilimo prieš Putiną, prieš režimą, prieš karą užuomazgų tarsi ir nėra matyti. Bet vėlgi, aišku, Rusija yra juodoji dėžė, mes nelabai galime vertinti socialinės tendencijas ten. Kažkas galbūt ir gali nutikti, bet šiandien tokių akivaizdžių signalų yra nedaug. Yra dar ir atrodo vėl eilinį kartą šiokių tokių nesutarimų Rusijos elite artėjančiom progom. Iš pradžių Prigožinas skelbė, kad trauks savo pavaldinius iš Bachmuto, po to jau liktai jų nebetrauks. Dar ir Kadirovas ten dramai sudalyvavo. Kas tai per drama, ką reiškia šita retorika, turbūt visų pirma tai retorika? Jas, tai turbūt yra įrodymas, kad tai yra tam tikras politinis teatras, turintis savo veikėjus, kurių tikslai nebūtinai mums yra žinomi. Ir turbūt tai leidžia teikti, jog neturėtume rimtai traktuoti atskirų pareiškimų, nes, kaip matome, jie per kelias ar net keliolika valandų gali būti dramatiškai pakeisti. Pats faktas, aišku, kad Rusijos režimo veikime tokios organizacijos, tokie susivienimai, sukarintos grupuotės, kaip Wagner atlieka tokį vaidmenį, turbūt yra savaime iliustratyvus veiksnys, bet vertinti, ar tai yra aiškaus ir identifikuojamo elitos skilimo požymis, ar vėlgi tai yra žaidimas šešėliuose tam tikrą prasme, bandant siūsti pasauliui žinią apie nesutarimus, bet nebūtinai įrodant, kad jie iš tikrųjų rimti arba vedantys prie kokių nors pokyčių. Tai deja, bet tokia situacija tęsis jau ne vieną mėnesį ir neturime pagrindo manyti, kad ji galėtų keistis ateityje, nebent, aišku, okupacinių pajėgų patiriami nuostoliai ir toliau bus tokie dideli, kokie yra dabar. Nežinome, kad nuo gruodžio mėnesio Donbase skaičiuojama, kad agresorius galėjo prarasti apie 20 tūkstančių karių. Nemaža dalis akivaizdu bus tiesiogiai susiję su to, kas vyksta Bachmute. Ir tai reiškia, kad Wagner grupuotės patiriami nuostoliai yra ženkliai to dalis. O koks tas galių balansas tarp oficialiosios kariuomenės, gynybos ministerijos, tų privačių karinių grupuočių, arba kokie vaidmenys? Na, jis iš tikrųjų yra dviprasmiškas, mes tiksliai nežinome, yra spėjančių ekspertų, jog tas santykis vis tik tai yra toks, kuriame dominuoja be abejo režimo oficialiosios institucijos ir tarsi Wagner įtaka galbūt yra šiek tiek išpūsta, ypatingai dėl to, kad ji yra taip matoma viešoje erdvėje, bet nebūtinai atsispindi tose formaliose sprendimų priėmimo procesuose, ar galbūt labiau būtų tiksliau teikti neformaliose. Tad yra teigiančių, kad Wagner vaidmuo yra išpūstas, kiti svarsto, kad tas vaidmuo yra pakankamai
pakankamai reikšmingas, žinant, kokį vaidmenį atlieka Wagner grupuotė bendrame okupacinių pajėgų veikimo kontekste. Bet aišku, visa tai atrodo kaip smulkmena lyginant su tuo laukimo jausmu ir vakaruose, ir Ukrainoje, ir tam tikrą prasme agresorius pusėje susijęto su tuo, kas planuojama Ukrainos ginkluotųjų pajėgų, tai be abejo kontrataka, kuri mes aišku tikimės pasieks kiek įmanoma geresnių rezultatų ir kuri tikrai gali tas jėgų pusiausvėras, emocinį foną, be abejo situaciją ir faktinę prasme pačioje rytų Ukrainoje pakeisti ženkliai. Ir būtent tas laukimo jausmas, ko gero, skatina ir įvairius protrukius dezinformacijos, taip pat ir emocingų pareiškimų, kuriuos mes matėme pastarosiomis dienomis. Kągi, dėkoju labai už pokalbį, visiškai netrukus tęsime laidą Nauja diena ir šiandien dviem progom dar skirsime dėmesio. Turime Vinco Kudirkos premijos laureatą Virginijų Savukyną, su kuriuo pasikalbėsim ir apie istorinę publicistiką, ir apie šią premiją galbūt Lietuvos Respublikos muitinė 104 metų sukakti taip pat mini. Ir ta proga pas mus viešės muitinės departamento generalinis direktorius Darius Žvironas. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.